Hyundai VB440. Dar kartą pamiršau pasakyti, kad šitam troleibuose nėra modifikacijos, jis buvo sutrumpintas ir viskas, čia nėra modifikacijos, čia paprasta 14. Dabar ne apie tai, dabar apie jaulėzą. Spidometras toks. Mes su mechaninė pavarų dėžė. Mechaninė pavarų dėžė čia yra vyriškas variantas. Automatinis tai bobiškas variantas. Na, aišku, nebūtinai bobiškas ar nebobiškas. Tai va. Toks bėgis. Toks va Hyundai. Toks va. 11 maršrutas. Autobusų parkas. Tai va, toks va, tai Hyundai.